Skaitinys iš kunigų knygos. Viešpats kalbėjo Mozei tardamas. Kalbėk visai izraeliečių bendryjei ir sakyk jiems. Būkite šventi, nes aš viešpats, jūsų dievas, esu šventas. Nenešiosi širdyje neapykantos savo artimui, nors tektų savo artimą ir pabarti. Neužsitrauk per jį nuodėmis, nekeršysi ir nebūsi nusistatęs prieš savo tautiečius, bet mylėsi savo artimą kaip save patį. Aš esu viešpats. Dievo žodis. Viešpats yra mylintis ir gailestingas. Viešpats yra mylintis ir gailestingas. Viešpats yra mylintis ir gailestingas. Šlovink viešpatį mano sielą ir visa mano esybė te šlovina jo šventąjį vardą. Šlovink viešpatį mano sielą ir neužmirš, koks jisai geras. Viešpats yra mylintis ir gailestingas, viešpats yra mylintis ir gailestingas. Jis atleidžia visas tavo nuodėmes ir visas tavo negalės išgydo. Jis atperka iš duobės tavo gyvastį, apsupa tave gailestingumu ir meilę. Viešpats yra mylintis ir gailestingas. Viešpats yra mylintis ir gailestingas. Viešpats yra mylintis ir gailestingas. Rūstaut negreitas kupinas ištikimosios meilės. Baudžia jis mus ne pagal mūsų nuodėmių dydį, ne pagal kaltes mums atmoka. Viešpats yra mylintis ir gailestingas. Viešpats yra mylintis ir gailestingas. Kaip rytai nuo vakarų yra nutolę, taip toli jis mūsų nuodėmes išsklaido. Kaip tėvas vaikų savo gailis, taip viešpats gailis jo pagarbiai bijančiųjų. Viešpats yra mylintis ir gailestingas. Viešpats yra mylintis ir gailestingas. Viešpats yra mylintis ir gailestingas, viešpats yra mylintis ir gailestingas. Skaitinys iš Šventojo apaštalo Pauliaus pirmojo laiško korintiečiams. Broliai ir seserys, argi nežinote, kad jūs esate Dievo šventovė ir jumise gyvena Dievo dvasia? Jei kas Dievo šventovę niokoja,
tą Dievas suniokos, nes Dievo šventovė šventa ir toji šventovė tai jūs. Tegul niekas savęs neapgaudinėja. Jei kas iš jūsų tarėsi esas išmintingas šiame pasaulyje, te pasidaro kvailas, kad būtų išmintingas. Šio pasaulio išmintis Dievo akise yra kvailystė. Parašyta, jis sugauna protinguosius jų gudrybėje. Ir toliau, Viešpats žino išminčių mintis, kad jos niekingos. Tad niekas ten nesididžiuoja žmonėmis. Viskas yra jūsų, ar Paulius, ar Apolas, ar Kefas, ar pasaulis, ar gyvenimas, ar mirtis, ar dabartis, ar ateitis. Viskas jūsų, bet jūs patys Kristaus, o Kristus Dievo. Tai Dievo žodis. Iš tiesų tobulai myli Dievą. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Viešpats su jumis. Iš Šventosios Evangelijos pagal Matą. Garbė tau Viešpatie. Anuo metu Jėzus kalbėjo savo mokiniams. Jūs esate girdėję, jog buvo pasakyta, akis už akį ir dantis už dantį. O aš jums sakau, nesipriešik piktam žmogui, bet jei kas tave užgautų per dešinį skruostą, atsuk jam ir kitą. Jei kas nori su tavimi bilinėtis ir paimti tavo marškinius, atiduok jam ir apsiaustą. Jei kas verstų tave nueiti mylę, nueik su juo dvi. Prašančiam duok ir nuo norinčio iš tavęs pasiskolinti nenusigręžk. Jūs esate girdėję, jog buvo pasakyta, mylėk savo artimą ir nekęsk priešo. O aš jums sakau, mylėkite savo priešus ir melskite už savo persekėtojus, kad būtumėte savo dangiškojo tėvo vaikai. Jis juk leidžia savo saulei tekėti blogiesiems ir geriesiems, siunčia lietų ant teisiųjų ir neteisiųjų. Jei mylite tik tuos, kurie jūs myli, tai kokį atlygį gausite? Argi taip nesielgia ir muitininkai? Ir jeigu sveikinate tik tai savo brolius, kuogi viršėte kitus? Argi to nedaro ir pagonis? Taigi būkite tokie tobuli, kaip jūsų dangiškasis tėvas yra tobulas. Tai Viešpaties žodis. Šlovė tau, Kristau. Evangelijos žodžiai, panaikina mūsų kaltes. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Sėskitės. Šį sekmadienį mes baigiam skaityti arba girdėti
Jėzaus mokymą ant palaiminimo kalno. Vat, beje, man pačiam sakant, ten, aišku, teko būti du kartus. Kartą su broliais važiavom, kitą kartą su grupe. Ir ten yra bažnyčia, dabar jau aišku, senokai jinai yra pasakyta, jinai buvo beros pabaigta 1939 metais. Aš pagalvojau, prieš pat antrą pasaulinį karą bažnyčia buvo. Ir jinai yra taip sudėliota, yra ant aštuonių polių. Ir kiekvienas polis simbolizuoja ir reiškia kiekvieną palaiminimą, kadangi jų yra aštuoni palaiminimai, tai va toji bažnyčia ant aštuonių polių. Tai štai va, Jėzus mums kalbėjo jau keletą sekmadienių iš eilės. Daug iš čia, na, palieka pamokymų klausytojams ir aiškios mūsų patiems. Kažkada, va, kai mes pradėjom tik apie tai skaityti, va, aš čia pakutai meldžiausi ir aiškinau, kad mes, norint suprasti, kas čia vyksta, turim prisiminti, va, kad ten ta visuomenė buvo žydai. Ir jie suprato, tikrai žinojo Torą, žinojo, kad yra tik vienas pranašas Mozė. Ir štai va, mes aiškinamės per tuos istoriniai tekmiai, kaip va, tie žydai, kurie įtikėjo Jėzų, kaip po to jie buvo išvaryti ir panašiai. Ir tada va, evangelistas Matas sudėjo tos žodžius, kad sustiprintų šitų va, nu, Jėzų tikinčių žydų tikėjimą. Kad čia tikrai, sakant, nieko nėra blogo, bet kaip tik yra svarbu ir gerbtina ir naudinga tikėti Jėzų. Ir kad jie visiškai nenusižengia įstatymą arba Torai. Tai va, kai mes tą turim galvojim, dabar turim pasiaiškinti, kas čia buvo parašyta. O žodžiai man pačiam, nu, ne patys iš lengviausia. Tai va, pakartosiu, ką Jėzus sako klausytams, reiškia mums. Sako, jūs esate girdėję, teisingai, nes tie žmonės tikrai išmanė Torą įstatymą, o ten kas parašyta, akis už akį ir dantis už dantį. Tikrai, pakartotų įstatymų knygoje, aš nepasakysiu, sakant, to skyriaus dabar, bet galim susirasti, sakant, yra tokie žodžiai, kaip, reiškia, pranašas Mozė palieka įspėjimą arba, reiškia, nu, kaip žydams palieka įspėjimą, kad jie nebandytų kerštauti. Čia būtent tas ir reiškia, akis už dantį ir dantis už dantį, tai reiškia, tik kaip, nu, vat, kiek daug tau nusikalto, tai tiek galima ir kitą, na, kaip sakyt, nuteisti. Tai čia, vat, Mozė įspėdavo ir pasakė, jokio kraštavimo, kad nebūtų viršiantis, vat, na, vat, tas teisingumas. Aiškus, kadangi man istorija patinka, galim prisiminti, kad šitie vat, žodžiai, akis už dantį ar dantis, akis už akį, dantis už dantį, tai yra dar senesnis įstatymas, atsiradęs 1800 metų prieš Kristų, yra toksai Hammurabio kodas. Manau, sakant, čia, kas istoriją studijuojat, galit lietuviškai nesuradęs, bet anglų kalba netgi galim jį paskaityti, netgi galim rasti internete. Bet netgi pagal tą kodą yra netgi mūsų 10 dievų įsakymų sudėliota, jeigu taip mes bandytume atrasti, sakant, vat, na, panašumus ir skirtumus. Tai va, daug dalykų ten yra panašių. Tai jau tiek metų prieš Kristų tas įstatymas, jis, aišku, įstatymas buvo Babilonijoje, Babilonijos imperijoje, sakant, tas įstatymas jau gyvavo. Ir tikslas, kad nebūtų keršto. Nu, aš manau, sakant, čia logiška. Bet Jėzus, va tokia logiška, žmogiška logika, jis nesivadovauja. Ir sako mokiniams, aš jums sakau, nesipriešink piktam žmogui, bet jei kas tave užgautų per dešinį skruostą, atsuk jam ir kitą. Jei kas nori su tavim bylinėtis ir paimti tavo marškinius, atiduok jam ir apsiaustą. Jei kas versų tave nueiti mylę, nueik su juo dvi. Prašančiam duok ir nuo norinčių iš tavęs pasiskolinti nenusigrėžk. Apie kokią šią santykį kalba? Na, turim aiškius vėl pasiaiškinti, ką reikšdavo va, tas gestas davimas per būtent dešinį skruostą. Jėzus tai sako specialiai, nes Jobo knyga apie tai kalba. Davimas per dešinį skruostą, tai yra išraiška to žmogaus, nu, vat, tai yra ženklas arba išraiška žmogaus pažeminimui. Ne šiaip susakant, kad ten vaiškas į dantis, sakant, nori kalti, bet yra išraiška, kad tu tą žmogų nori pažeminti visuomenės akise. Davimas per dešinį skruostą, ne per kairį. Tai vat, Jėzus, sakant, žino, kad jo klausytais puikiai tas suvokia ir sako, atsuk ir kairį. Apie ką jis kalba?
apie visiškai priešingą atsaką. Atsakas, kuris yra grįstas netgi dosnumu. Po to paaiškinsim, žiūrėkit. Antras Jėzus, nu, va, toks pasakė palyginimas. Sako, jei kažkas tave į teismą nori paduoti už tai, kad nori iš tavęs paimti tavo marškinius, o kas yra marškiniai? Na, mūsų apetiniai. Jau nu, mūsų apetiniai, tai reiškia, vat, Jėzus kalba apie tokią situaciją, kai žmogų nori atimti visiškai viską. Sako, net tu atveju, kai iš tavęs nori paimti apatinius, atiduok savo paltą, savo kailinius, nežinau, sako, viską atiduok. Toks Jėzus pasakymas. Aš čia pats neišvedinėjau. Ta reiškia, jeigu mes šventą raštą skaitom ir atidžiai skaitom. Vėlgi, tai kalba apie mokinystę, kuri yra grįsta dosnumu. Net priešui. Jėzus sakant, taip pat toliau kalbės. Ir sako, vėlgi, ar ne, vat, jei kas tave verstų nueiti mylę, nueik su juo dvi. Romėnų imperija tuo metu buvo toks potvarkis, kad romėnai, vat kareiviai, turėjo galę priversti kitą asmenį vieną mylę panešėti daiktus. Jeigu ne, iš karto sakant antrakiai į kalėjimą ir panašiai. Tai va, tai buvo toks įstatymas ir čia nieko nepadarysi. Jėzus sako, ne vien tik mylę, bet ir dvi. Kiek tik reikės? Kodėl? Nes jis kviečia krikščionį. Na, savo gyvenimą grįsti dosnumu. Esam netgi tokius žodžius girdėję, Dievas mėgsta dosnų davėją, ar ne? Mėgsta sakant dosnumą, nes jis pats yra be galo dosnus. Jis taip pat kviečia, kad ir mes tokį santykį, na, demonstruotume kito žmogaus atžvilgiu. Ką Jėzus kalba toliau? Na, bandykim pasiaiškins. Jėzus taip pat sako. Sako, mes esam girdėję, nes parašyta, mylėk savo artimą ir nekęsk priešo. Nu, ir po to paaiškino, kad reiškia, tikrai, vat, net kiekvienas, sakant, geras nu, žmogus, nu, myli savo artimus. Nu, taip ir turi būti, ačiū, nesiginčiau. Bet, sako, to neužtenka. Jis kviečia mylėti tą asmenį, kuris padarė skriaudą. Priešas yra tas asmuo, kuris vienaip ar kitaip padarė, na, tau, man padarė skriaudą. Visokiais būdais gali būti. O ką dabar reiškia mylėti? Čia aš, aišku, visat mėgstu pasiremti šventojo Tomo akviniečio mąstymo, nes jis labai, manau, puikiai paaiškina, kas yra meilė, ir čia vat, galim puikiai suprasti, ką Jėzus nori pasakyti. Nes dažnai pasitaiko tai, kad mes meilį suvokiam kaip savo kažkokią vat, na, gerą jauseną, kaip turėjimą, kaip kažkokį netgi kartais, vat, nu, jeigu šnekant apie kitą asmenį, norim netgi kitą žmogų savo pasilaikyti, nes man su juo gera būti, vat, man gera būti su tuo kunigu ir panašiai, nori man gera būti, man yra gera. Ir dažnai mes mėgstam taip kaip meilę įvardinti, vat, aš tikrai tą žmogų myliu. Bet Tomas Akvinietis sako visiškai priešingai. Jis sako taip, meilė tai yra troškimas ir darimas kitam asmeniui gėri. Jis nekalba visiškai, kad man turi būti gera. Bet aš, kad kitam asmeniui darau gerą. Ir žiūrėkit, puikiai paaiškina prieš tai pasakytus Jėzaus žodžius apie dvi mylės, apie tunikų atidavimą, apie atsukimo žandą kitam asmeniui. Puikiai paaiškina. Tomas Akvinietis, manau, puikiai apibendrina. Ir sako, jeigu jūs norit būti tobuli, Jėzus pabaigė tokiais žodžiais, būkit kaip dangiškas tėvas yra tobulas. O ką reiškia būti tobulu? Aš kaip suprantu, tai yra mylėti taip, kaip Dievas mus myli. O jeigu mes tai perteisim vėl į pažvelgsim, ką Tomas Akvinietis mus primena būti tobulam, tai daryti kitam asmenį gėrį. Toks mūsų pašaukimas. Toks Jėzus palikimas ir pamokymas. O jeigu mes norim būti jo mokiniai, tai tie žodžiai, manau, giliai įstriks į mūsų širdį. Ir jie turi rasti atgarsį. Nesakau, kad tie žodžiai yra lengvi. Nesakau, kad jie yra labai lengvai suprantami ir lengvai primami arba lengvai išmokstami.
Bet Jėzus nieko lengvo nežadėjogi. Jėzus žadėjo, kad mokinys eis kartu su juo į kalną Golgotas. Taip pat. Būkit palaiminti, būkit padrasinti šiandien gerosios naujienos ir tęskime šventasias mišes, atsistodami ir išpažindami savo tikėjimą.